Ant žemės krašto tai jau šeštąjį kartą vyksantis dainuojamosios poezijos festivalis, jaukiai įsikūręs Raudondvario miestelėje. Tradiciškai festivalis vykdavo lauke, tačiau šiais metais dėl kaprizingų orų jis persikėlė į jaukias kultūros namų patalpas. Festivalis jau šeštasis ir gaila, kad gamta truputėlį mus į patalpas suvarė, bet tai čia irgi buvo, man atrodo, pakankamai jauku. Taip, čia buvo gan jauku ir labai netikėta. Tikriausiai visos aplinkybės lėmė tai, kad visi atsidurtų čia tokioje geroj kompanijoje. Festivalį subūrė net 3 atlikėjo kartas. Savo kūrybą ir nuoširdumu dalyjosi daugiau nei 30 atlikėjų, tarp kurių buvo ir tik ieškantys savo kelio mokiniai ir jau kiekvienam gerai pažįstami šio žanro profesionalai. Ta festivalį būrė 3 kartos. Jaunimą būrė Gintarė Ružinskaitė, jauniausiai jaunimą, vidutinį jaunimą Tomas. O pagyvenusi jaunimą Algirdas Vidinskas. Brandų jaunimą. Brandų tokį visą. Mes esam tiesiog aplamai laimingi, būdami šitam festivalį, todėl kad mes pamatėm čia labai daug šilumos, labai daug jaukumo ir labai daug tikrų žmonių, pas kuriuos nesijaučia nei falšo, gyvenimiško falšo. Ir čia mes tiesiog čia labai turėjom gerą laiką ir atsipalaidavom. Ir yra labai faina tarp nesusireikšminusių žmonių pabūti. Taip tiesiog gera. Ir žmonės ir klausytojai lygiai tokia pat. Meilė, kurią nusinešė sniegas, negrįž. Giliai po sniegų mėgą, žodžiai ir širdys. Iš tikrųjų, manau, labai gražus festivalis, iš tikrųjų, ir labai daug gražaus, talentingo jaunimo, bet tai nuoširdžiai. Ir šiaip, manau, kad jisai augantis ir vienintis, ir iš tikrųjų labai buvo smagu būti tiek scenoje, tiek klausytis draugų ir kolegų, tikrai. Keletą valandų trukusių festivalį uždarė daina, kurią sudainavo visi muzikantai į susirinkusią salėje. Organizatoriai žada, kad ir kitais metais suburs nuoširdžios muzikos mylėtojus ant žemės krašto. Būtinai kartosim kitais metais ir tikimės, kad kitais metais mums pasiseks gamta. Su oru ir su gamta teks susitarti.